Sveiki. Trečias įrašas apie tai, kaip susiplanuoti dieną su vaikais, kad liktų laiko jums, jiems, jums kartu, jums atskirai. Ir kaip susiplanuoti dieną, kad ją galėtumėte kiekvienas įtraukti tai, kas jums svarbu. Aš siūlyčiau pradėti nuo to, kad kartu su vaiku susidarytumėte dienotvarkę. Jeigu vaikas yra iki mokyklinukas arba pradinukas, ir dar nelabai skaito, siūlyčiau kartu piešti dienotvarkę. Pasiimti didelį popieriaus lapą, daug pieštukų, flamasterių ir viso kito. Ir piešti dieną. Atsikeliam ryte. Ką darom, kai atsikeliam ryte? Pusryčiai, valomės dantis, po to galbūt padedame mamai sutvarkyti virtuvę. Žaisdami, jeigu mes nepateikiame vaikams namų darbų kaip prievolės, bet pateikime kaip žaidimą, jiems dažniausiai labai patinka dalyvauti namų ruošos darbuose, ypač mažiems vaikams. Tai kodėlgi ne, įtraukus vaikus į tai, ką jūs darote namuose, turint omenyje, kad šiuo metu to bus daugiau, nes jūs visi kartu namuose ir namų ruošos darbų bus daugiau ir daugiau. Jeigu vaikai nori tame dalyvauti, tai yra labai gerai. Jeigu ypač tai pateiksite kaip žaidimą, aš dadu vieną lėkštę indaplovę, o tu dvi, arba prisipilam į krauklę vandens, prisipilam putų, išputoja vanduo ir su kempinę plaunam ir žiūrim, kaip sproginėja burbulai. Manau, kad bet kuriam vaikui, ypač jaunam, tai patiks. Leiskite vaikui piešti tai, ką jisai nori įtraukti savo dieną. Be abejo, jūs pasistengsite, kad vaikas į dienotvarkę įtrauktų tokius dalykus, kaip mes miegam, valgom, sveika maista, mokomės, jeigu vaikas mokosi nuotoliniu būdu, bet taip pat žaidžiam, skaitom, išdykaujam, einam į lauką, važinėjam dviračiais ir taip toliau ir panašiai. Kad dienoje būtų tai, kas privalo ten būti, bet taip pat tai, kas yra malonu. Kodėl svarbus ruošti dienotvarkę su vaiku, todėl kad vaikams tai suteikia didelį saugumo jausmą. Vaikai žino, kas bus po ko. Ir jiems tai leidžia numatyti dienos seką. Ir tai truputį primena, kai buvo anksčiau, prieš karantiną, kai mes atsikeldavom, eidavom į mokyklą, grįždavom, ką turėjau darydavom. Paruošti kažką panašaus, tik tai daug lengvesnio, paprastesnio, nes mes visi namuose. Ir pakabinti kažkokią labai akivaizdžią vietoje, virtuvėje, ar kažkokią gal lentą turite specialiai skirtą prisekti popieriaus lapams. Kad vaikas kiekvieną dieną tai matytų ir žinotų, ko tikėtis. Bet buvo tas, o dabar bus tas, o dabar bus tas, o dabar bus tas. Tai jiems suteikia didelį saugumo jausmą. Rutina vaikams yra labai svarbi ir ne tik vaikams, suaugusiems taip pat. Ir kaip jau minėjau, nepamiršti įtraukti visą tai, kas vaikui yra svarbu ir ko jis nori daryti. Ir taip pat, kas jums yra svarbu. Jūs galite šalia vaiko dienotvarkės parodyti savo ir netgi palyginti abudu. Žiūrėk, kai tu dėliosi dėlioną arba žiūrėsi knygutes, tuo metu mama darys jogą, taip? Arba kai ką gali daryti kartu, jeigu sutampa norai ir pomėgį. Kai aš pradedu daryti jogą, prie manęs dažniausiai vaikai prisijungia, nes jiems labai smagu žiūrėti, kaip aš ten vartausi į visos pusės ir ateina pasivartyti kartu su manimi. Kai vaikas dėlioja dėlionės arba piešia, galbūt jums patinka piešti, jūs galite piešti kartu. Tai yra puikia proga vieniems kitus atrasti iš naujo. Ir surasti, kas mus sieja, kokių mes bendrumų turime. O taip pat galima ir atskirai. Vaikas piešia, o aš tuo metu šalia galbūt rašau dienoraštį arba apmokų sąskaitas. Labai svarbu pertraukėlės dienoje ir ypatingai lauke. Jeigu geras oras, jeigu galite išeiti į lauką, mes turime sodą, tai yra šiuo metu labai didelė prabanga, nes daug žmonių negali išeiti į lauką. Jeigu turite sodą, būtinai tą neikite. Jeigu turite galimybę išeiti, pasivaikščioti į lauką saugiai, parke, kur nėra žmonių, arba miške, arba laukuose, jeigu gyvenate tokiau, būtinai eikite su vaikais į lauką. Jiems tai labai svarbu išsilakstyti, išsibėgioti, atsikratyti visų neigiamų emocijų. Per bėgiojimą, per veiksmą vaikai viską iš tavęs išsivalo. Ir pasinaudokite progarius taip pat, išsidūkite, išsilakstykite, išsijuokite, daug juokite su vaikais, stenkitės vaikus prajuokinti. Ne kutendami,
Nes kai kutenam vaikus, jiems, kai per daug kutenam, per stipriai, jie išsigąsta, jiems nėra kur nuo to pabėgti. Tai ne tas juokas, kuris vaikus, vaikams išvalo neigiamas emocijas. Juokinkite vaikus be kutenimo. Vykitės juos, jeigu jie nori, kad jūs juos vaikytumėtės. Grasinkit, kad pagausit, kad jūs esate koks tai monstras, kuris juos vaikosi. Vaikai per juoką irgi daug ką išsivalo. Nusima visą nerimą nuo savęs. Ir aišku, mes taip pat. Jeigu mes juokime su vaikais, tai čia dvigubas malonumas visiems. Taip pat dienoje labai svarbu surasti laiko, kuris būtų tik tai jūsų ir vaiko. Kartais būna taip, kad mes visą dieną kaip ir šalia vieni kitų, bet kartu neišeina pabūti. Toks, atrodo, trinamės vieni kitus, bet nu, vat, kažkaip vieni kitų gal ir nematom, nes mes savais užsiemėm darbeliais, jie savais. Pasistengit rasti laiko tik jums ir vaikui. Net jeigu tai tik 15 minučių, tai yra labai labai daug. Ir aš niekada nesiūlau ekranų. Niekada. Išskyrus šiuo metu, karantino atveju, aš manau, kad jeigu turi daugiau negu vieną vaiką, ir jeigu šiuo metu esu su vienu vaiku, tai kitas vaikas, kas aš irgi noriu būti su mama, arba o tai ką man veikti. Tokiais momentais, manau, turime teisę pasinaudoti ekranu. Pasiūlykit tam vaikui pažiūrėti dainelių, ar mėgstamą filmuką, ar kokį nors reportažą apie gyvūnus, arba gamtą, priklausomai nuo to, ką vaikas mėgsta. Kad tai jums duotų tas 15 minučių su kitu vaiku, kur būtume tik tai dviesa. Ir jūs jam sakytumėt, dabar vaikutė šitas 15 minučių, aš esu visiškai tavo. Ką tu nori daryti, einam daryti tai. Tai gali būti pasikalbėti, tai gali būti pažaisti kažkokį žaidimą, tai gali būti kažką kartu padaryti. Leiskite vaikui pasakyti, ką jisai norėtų su jumis tas 15 minučių nuveikti. Ir po to apsikeiskite vaikais, kad ta būdu gautų to paties nedalinamo dėmesio. Ir tai neturi būti ilgai. 10-15 minučių gali padaryti stebuklus. Jūsų santykė su vaiku ir visoje dienoje. Ir vaiko nori sekti tai, ko jūs prašote iš jo dienos eigoje. Skaitykite su vaiku, kadangi mes tiek daug laiko dabar turime su vaikais namuose ir mes galime jiems parodyti pavyzdį ir patys skaitydami ir skaitydami kartu su jais. Skaitymas yra toks momentas, kuris sukuria labai daug bendrumo, mes galime apie tai diskutuoti, apie ką skaitom. Mes galime atsisėsti vienas prie kito, apsikabinti, susigūžti po anklodę, taip, pasitraukti knygą, pasidaryti arbatos ir skaityti. Vaikas gali, jeigu vaikas vyresnis, jis skaito vieną šalia, jūs galite įsijyti šalia, apsikabinti, pavasyti vaiko plaukų kvapą, jo odos kvapą, pajausti jį ranką, uždėti šalia ir skaityti kartu. Tai yra nuostabus būdas praleisti laiką kartu. Nepamirškite savęs dienoje. Nepamirškite, kaip jau minėjau antrame video įraše, laiko sau. Nerasite laiko sau dienos eigoje atskiro pusvalandžio ar valandos, bet galite į valandą įterpti po 2 minutes, kur jūs darote tik tai, kas tuo metu jums svarbu. Ko reikia jūsų kūnui, ko reikia jūsų širdžiai, ko reikia jūsų dvasiai, ko jūs jaučiate, kad jums šiuo metu reikia. Nepamirškite savęs dienoje, tai labai svarbu. Ir taip pat norėčiau paminėti, kad visa šita situacija yra sunki lygiai taip pat jums, kaip ir vaikams. Bet jūs esate vaikų švyturys, jūs esate šviesa. Taip kaip jūs į visą tai žiūrite, taip ir vaikai tai žiūrėt. Jeigu jūs bandote visame tame rasti pozityvaus kažko, tai vaikai pamatys taip pat. Ir yra daug studijų, kurios įrodo, kad kai mes pradedame keisti žodžius, kuriais mes aprašome situaciją, kai mes pradedame išsakyti teigiamus dalykus vietoj neigiamų, mes ir pradedame kitaip jaustis. Jeigu aš vietoj to, kad sakyčiau, namuose dabar reikia sėdėti, sakysiu, kaip faina, žiūrėk, mes turim tiek daug laiko kartu paskaityti. Anksčiau taip nebūdavo, nes turėdavo mažiau laiko. Pastebėjai, vaikai pasidės tuos pačius dalykus. Ir jie lygiai taip pat įvertins ir pastebės, kad mes turim daug daugiau laiko kartu. Kad mes galim vieni kitus geriau pažinti, mes galim tapti tikrą komandą, pasiskirstyti namų erdvę labai draugiškai vienas su kitais, kad ir vieniems laiko užtektų, ir kitiems laiko užtektų. Dalyvauti bendrai namų ruošos darbuose, galbūt kartu gaminti valgyti, galbūt kartu tvarkytis.
vėlgi stengtis visą tai paversti žaidimu, nes vaikams žaidimas yra tai, kas juos labiausiai traukia. Per žaidimą jie gali eiti ir daryti bet ką. Jums taip pat patarčiau asmeniškai tėveliams kuo mažiau klausyti televizorius ir internete ieškoti naujausių žinių apie virusą. Kodėl? Todėl, kad jo esmę, manau, mes visi supratome. Supratome, kokia yra mūsų pareiga kaip piliečių. Mes turime likti namuose ir užtikrinti higieną. Taip, plautis rankas, nenešti viruso į lauką, jeigu mes patys jį turime ir taip toliau. Visa kita, visi naujausi straipsniai ir visa kita, tai daugiau yra nerimo šaltinis negu reali pagalba mums, kaip mums tą karantiną namuose praleisti. Aš nesu, kad nereikia visiškai domėtis, o kas vyksta. Jeigu jums reikia, jeigu jums įdomu, domėkitės. Galbūt ne kiekvieną dieną. Galbūt, jeigu taip svarbu, galbūt tik tai vakare perskaityti į pačią naujausią informaciją. Galbūt kas dvi dienas, galbūt kas tris. Praleisti kuo mažiau laiko tame. Susikonstruokti į šeimą, į šeimos laiką. Į tai, kas jūs ramina, kas jūs paguodžia. Prisiminkite, pastebėkite savo vaikus, jūs esate kartu su jais, tai yra nuostabi dovana šeimoms šitas metas. Kad ir kaip tai būtų sunku, mes visame tame esame kartu ir tokią žinutę jūs galite ir vaikams parodyti, kad mes kaip komanda esame visame tame kartu. Ir iš šito bendro laiko mes galim sinešti daug, daug, daug teigiamų dalykų ir patirčių vieni kartu su kitimis, kitais. Vieni kartu su kitais. Atsiprašau. Aš pavargusiu labai vėlų. Ačiū Jums, kad klausote ir